Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Sveiki. Šiandien atsakymai į klausimus. Ačiū, kad remiat. Ir ilgai, ilgai jūsų nekankindami, mes pradedam iš karto, klausimų yra labai daug, 90 su viršum. Leonas Vilčiauskas klausia, kokie ateities planai? Nu ką, dirbsim toliau. Ne, jeigu rimtai klausimų apie tai, ką mes planuojam daugiau daryti, yra labai daug, aš iš karto atsakau į visus krūvon. Mes turim įvairių planų, realizuoti juos pradėsim tikriausiai pavasarį. Labai daug priklausys nuo to, kiek aktyviai jūs mus paremsit savo, ten dabar 1,2% nuo pajamų, kuriuos jau šiais metais galėsit skirti mums, ačiū Dievui, nes, žinot, visiems projektams reikalingi pinigai. Mes norim, jūs pastebėjote, aišku, kad mes darom jau daugiau medžiagos, negu esame įsipareigoję, tai yra Jezavita istorikas ir svečiai, Jonas Omanas, Andrius Užkalnis, tai mes tą kryptimį raisim, tai tikėkime, kad taip ir bus. Davidas Melnikas, ar Trumpas turi bent teorinių šansų laimėti? Kokių? Ne, tikrai ne, čia bus taip, kaip aš jau kalbėjau iš karto po rinkimu, kad nepaisant to, jog rinkimų klastojimai buvo visiškai akivaizdus ir dabar jau demokratus remiantį žiniasklaidą perėjo į poziciją, jeigu pradžioje buvo kokie klastojimai, apie ką čia išnekas, dabar taip klastojimai buvo, bet jie netokie, kad iš esmės pakeisti rezultatą. Tačiau esmė ta, kad vienas dalykas suprasti, kad tai buvo, kitas dalykas sugebėti įrodyti teisme, pateikiant neginčyti nusirodymus tokiom aplinkybėm, kur tu praktiškai jų neginčytinu pateikti negali. Ir aišku, kad ieškiniai buvo atmesti ir aukščiausiasis teismas atsisakė ir Teksaso bei dar 17 valstijų paremtą skundą nagrinėti ir aš manau, kad to viskas ir pasibaigs. Kitas reikalas, kad aišku, tai, kad 18 valstybių vadovavimo tokio lyderio kaip Teksasas pateikė ieškinį dėl klastojimo keturiuose, ne tik neklastojimo, bet iš esmės dėl pasikėsinimo į konstituciją tose keturiose valstijose, kur Trumpo pralaimėjimas, sakim, taip kelia daug abejonių, jis aišku smarkiai kirto prasmegenis Vašingtono pelkiai. Tai matosi iš reakcijos visos ir iš kitų dalykų. Galiausiai vien tas dalykas, kad staiga kažkaip tai žiniasklaida prisiminė, jog pasirodo yra toksai Hunteris Bidenas kyšininkas ir mokesčių nemokėtojas ir kad federalinis tyrimų biuras pasirodo jau 2 metus jo bylą veda ir tai pradėjo šnekėti irgi rodiklis yra. Ačiū. Julius klausė, kodėl pradeda atrodyti, kad viskas, ką atvytina Trumpas, yra tiesa ir kodėl tai yra neįdomi tema? Aš nežinau, čia rimtas klausimas ar ne. Ne, tai Trumpas tikrai labai dažnai, jeigu mes kalbam apie faktus, tai Trumpas beveik visada faktus tvytina. Kitas reikalas, kad jo ten kai kurie vertinimai ir pareiškimai būna tiesiog trollingas. Tai irgi reikia suprasti. Ir reikia mokėti, turėti tam tikros sveiko proto, gebėti atskirti, kuris jisai trolina tiesiog, o kuris jisai faktus kalba. O šiaip, žinot, nu, aš nematau poreikio kalbėti apie procesą. Nes procesas yra procesas, na, man labai tokiais atvejais aš noriu kalbėti apie rezultatą. Rezultatas, na, mes matysim pirmadienį, kai susirinks rinkikų kolegiją ir aš nu, praktiškai neturiu abejonių, kad jie paskelbs prezidento rinkimų nugalėtojų Joe Bideną. Nerijus klausė vėl apie mus. Sveiki, kada atostogausit? Kiekvienam darbė yra tiek tai dienų metinio atostogų. Mes neatostogaujam. Bet šiaip tai labai norisi. Negalim sauliaisti. Mes galim įrašyti į priekį. Ir, kitaip sakant, mes neišeisim atostogų niekada, nes tai būtų absurdas. Karolis klausė, ar bus kada laida apie Vytautą Landsbergį? Apie Brazauską jau buvo. Nu, bet darysim kažkada. Reikia susikaupti, susiruošti. Čia galbūt tai būtų viena iš tų laidų, kurią būtų galima įrašyti atostogom. Mhm. Ja, čia nesensinti tema. Justinas Kulakauskas. Lietuvoje žalstiečių jau laukia liūdina ateitis, nunikimas ir išsibarstymas į darbo partiją ir LSDP. Ar dar per anksti prognozuoti, jog Šimonytė pasirodys gerai? Kokia jums atrodo pradžia dešiniųjų koalicijos? Na čia pradeda nuo vieno, baigia kitų. Sakim taip, jeigu mes kalbam apie valstiečių partiją, tai akivaizdu, tai šiuo metu yra pagrindinė. O viena iš dviejų pagrindinių partijų jau, jinai akivaizdžiai padėjo į krūmus socialdemokratus, kurie, na, aš nežinau, kas turėtų nutikti, kad socialdemokratai galėtų susigražinti tas pozicijas, kurias jie turėjo, tarkim, prie Brazausko. Ar be šansų. Čia yra, žinot, socdemai, teisingiau, tai yra buvusi postkomunistinė partija, vadinkim, ją jų tikruoju vardu, važiavo ant Brazausko charizmos. Brazausko charizmos nebeliko, brazauskiniai bebrai vienas po kito nuseno pasitraukė. Ir ten, tai dabar yra stipri regioninė partija, o regionuose yra tikrai labai stipri, tačiau
merams, kurie yra dabar tiesiogiai renkami, ta centrinis Vilnius, Vilniaus valdžia, jinai nėra labai reikalinga. Nes ta Vilniaus valdžia vis kažko tai reikalauja iš rajono, o rajonai dabar patys savarankiški. Jie patys gali pasiimti Europos Sąjungos fondų pinigus, jie patys rašo projektus. Na ir, kai sakoma, turint galvoj, kad merai dabar yra na, tikrai aukščiau už ministrą Belenkurį pagal savo pozicijas, kadangi jie tiesiog įrinkti ir praktiškai nenušalinami, tai čia, žinot, dabar atvažiavęs meras į ministeriją gali išsimušti iš Belenkurio ministro, Belenkurios partijos savo tai, ką jam reikia, ir jam nereikia nuo savos partijos turėti. Taip kad aš tikrai nemanau, kad socdemai jo labiau... Darbo partija, kuri irgi laikosi vien tik tai anus paskichų, galėtų nusirpti kažką tai nuo valstiečių. Greičiau atvirkščias variantas. Valstiečiai tai yra jau susiformavusi partija, aišku, per anus rinkimus jie buvo dar tokie pakrykę, ir tai matėsi galiausiai dalis nubirėjo, tačiau taip visada nutinka. Jie rinkimuose pasirodė tikrai gerai, viena geriausiai per rinkimus pasirodžiusių vyriausybių, kadangi aš priminsiu, ne viena vyriausybė lyg šiol dar nebuvo laimėjusi perrinkimo. O šitie pasirodė tikrai gerai, jie turi ir charizmatišką Skvernelį, kuris Seime, aš manau, stipriai gadins kraują vyriausybei. Jie turi Karbauskį, kuris yra idėjinis psichopatas, kuris, čia psichopatas gerąją to žodžio prasme, aš turiu galvoti, yra tas žmogus, kuris turi kažkokį tai savo viziją, regėjimą ir jisai jo siekia, nekreidamas dėmesio į pašalinius trikdžius, kaip jisai mano, kuris smarkiai nerš provincijoje ir čia... Žinot, aš tikrai nemanau, kad Šimonytė atėjo šimtmečiui, kaip kadaise Vagnoriui ir laimėjus rinkimus, sakė jo finansų ministrė Kunevičienė. Skvernelis charizmatiškas tau galvo? Taip, čia yra faktas absoliutus. Prisiminkim, jeigu ne Skvernelis, taigi valstiečiai nebūtų per nos rinkimus tiek paėmę. Tai, kad jisai tau nepatinka, tai reiškia, kad jisai nepatinka aš kitiem. Nesakiau, man patinka ar nepatinka, aš atsiriboju nuo to, nes ne apie tai kalba. Šarūnas klausė visiškai iš kitos temos, kaip Lietuvai ginti su Valkų koridoriu? Oi. Atgrasomas geriausia gynyba, ne? Geriausia su Valkų koridoriaus gynyba Lietuvos pajėgomis, tai yra geri santykiai su Baltarusija. Deja, mes sugebėjom juos visiškai sugadinti. Kariniam priemonėm atremti jungtinį smūgį, tarkim, iš Gardino ir Kaliningrado, tiesiog nerealu. Netgi turint galvoj, kad ten yra miškai pelkės ir mūsų lengvėjai pėstininkai ten tikrai gerai pasirodytų, tačiau rusai gali paprasčiausiai artileriją įperkvis, jiems net kareivių nereikia siūsti. Edvardas Tumonis, kaip Ukrainai sekasi eiti link Europos su visa pagarba ukrainiečiams, bet ar Maidano revoliucija nebus atnešusi jokių vaisių? Aš prieš tau, Audriu, atsakant, jo. Giedrius jam atsako, paklausyk interviu su Jonu Omonu, ten apie tai kalbama, tai be abejo paklausyk. Aš manau, tai yra tikrai geresnis dalykas, nes Omonas būna vietoje daug. Aš nelabai seku Ukrainos ten tos reikalus, nes norint juos suprasti, reikia labai giliai gilintis, o aš tiesiog nematau poreikio tą daryti, tačiau akivaizdus yra paprastas reikalas. Ukrainiečiai... jie paprasčiausiai, jie nori būti laisvi, jie nori būti Europoje, bet jie visiškai nenori keistis. Korupcija, priedo korupcija nuo viršaus iki apačios, ten yra jų gyvenimo būdas. Na ir kažkas yra labai gerai pasakęs, tenai, čia dar prieš kelius metus, dar prieš šito Porošenkos iš ukrainiečių, kad žinot, na, broliai, jeigu ukrainiečiai, žinot, jeigu jums labai norisi į Europą, tai gal pradžiai nustokit pažiūrėti kelių eismo taisyklės, duot kyšius inspektoriam ir piltis nelegalų benziną. Nu, bet to... mes tokie buvom. Taip, bet mes kažkaip sugebėjom šitą dalyką perlaužti. Bet per kiek metų? Taip, per daug, iš esmės. Tai, aš sakyčiau, realiai mes persilaužėm kokiais 2005-2006-2007 metais. Ne, sakyčiau, gal netgi persilaužėm mes per krizę. Vat krizė, ko gero, jinai labai smarkiai... Policija geras rodiklis. Aš manau, kad policija kaip tik vat, po krizės jau tapo gerbiama visuomeniai. Gerai, eikim toliau. Ignas klausia, Šveicarijos kariuomenės pajėgumai ir kokia yra Šveicarijos įtaka pasaulyje?